Labas rytas visiems, nors jau net ne rytas, o po 11, jo, Lietuvoje po 12. Tai atsikeliu 9, prabūt jau realiai kas antrą valandą, velniškai karšta buvo, kaip matot, saulutė plieskė, vėjas tas pats, vėjas geras, tiesą sakant, vėjas geras, man į nugarytę eis šiandien. Ir baigiu pakuotis ir tada varau kempingą ir bandysim prašyti, kad įleistų dušą. Susimokėsiu nieko, bet savo atleisti. Hello! Just came from North Cape. I get corona, so maybe today can use a shower. It's not a problem. I have, you say that's 10 coronas, 6 minutes, something like that. No, for my guest. You have exchange? But there's not 10 kroner. Not 10 for not guest. Ah. Then I have more in the work with the... Yeah. So we take... the cleaning time also, 12 o'clock. I have to clean now, other guests are coming. Yeah, alright. Nu va, gaila, truputį nedėtinį gulai būčiau atvažiavau 12 valandos ir kaip tik atvažiuoja nauji žmonės ir turi išvalyti viską, tai dušo negaliu pasinaudoti. Na, ką darysi, bet čia artimiausia miestelė, kuris už maždaug 5-50 km irgi yra kempingas, tai bandysiu tenais dušiuką išpešti. Privažiavau Older Fjordą ir panašu, kad čianais yra kempingas. Tai užsuksiu ir paklausiu, kiek kainuotų nusimaudyti duše, jeigu čia taip įmanoma. Žodžiu, pašnekėjau, ta pati sistema kaip ir anam kempinge. 10 kronų, 6 minutės karšto dušo, tai aš pasikeičiau kronų, tai dabar tik reik dušo surasti. Nu va, atrodo čia. Buvo ir 5, bet kažkas užkniedino. Žodžiu, 10 kronų, calculator ir 6 minutės šilto vandens. Įlinko. Zoomas veikia. Nu žodžiu, prisiraidžiau aš vėl su savo kamerytę. Ir filmavau. Ir krito kamera. Ir matot įlinkimą. Čia naisvo. Įlinkimas. Tai dabar, kai bandau kamerą išjungti, jinai išsijungia. Bet tik tais apatinė pusė užsidengia objektyvo. O čia, kadangi viršuje užsispaudė, tai iš viršaus neišlenda tas automatinis uždengimas objektyvo. Tai gaunasi, kad taip pusė. Nu jo, žodžiu, sekasi čia nais man. Na, kita vertus, ilga kelionė. Aš žinau, kad kažkas, nu, ta prasme, tokio kelionį kažkas nutinka, ypač su elektronika. Tai, bet kokiu atveju, aš
šitą kamerą visą laiką vežiojusi pas savo kišenį, to kišenį niekad nieko nebūna. Taip kad, na, dėl subraižimo, tai aš bi kažkaip ramus šito objektyvo, bet drėgmė tiesiog va naktį. Reikės kažkur gal truputį įkišti tarp maižiukų, jeigu ką. Nu ką, išsišakojamas kelio, tai į dešinę link Altos, o tiesiai link Kirkinės. Aš atvažiavau nuo Kirkinės ir dabar suku į dešinę. Naujas kelias visiškai. O va šitas už mano nugaros yra jau vienintelis kelias link Nordkapo. Ką, let's go, mačiau, bus normaliai sukilimo. Baigėsi čia mano lengvasis minimas nuokalnė. Hey. Hello. Where are you from? From Germany. Lithuania. From? Lithuania. Oh, wow. Where are you going? So I just came from North Cape. Just me also. And yeah, to get the foods. Also. Yeah. Nice, nice. Yeah. Where you started? I started in Umeå, in Sweden. In Sweden? It's in the north of Stockholm. Uh-huh. So I made my way through Finland, Lapland. Yeah. Yeah, just actually like me. All Finland. And where's your destination? Where's your... No, just right now it's Lofoten, then all the coasts till Drammen and to Oslo, then all Sweden coast. Yeah. Then Germany. Oh. Then Holland. Uh-huh. A little bit France, I think. And then go back to Germany, Poland, and back to Lithuania. Oh, that's quite a large trip. Yeah. That was my original idea, so also the way around the make a loop. Baltic Sea, yeah. Yeah. But I did not have the time. So we're planning to end your trip. Again in Umeå. We're planning to end. Ah. In Umeå. It's 2,000 kilometers. Mm-hmm. Yeah. Yeah. What's your name? Andreas. Andreas? Yeah. Olmas. Olmas? Yeah. Okay. Yeah. Good. All right. So. Good luck. Yeah, thank you. Pradžiai truputį susiparnau, kai ta kamera nukrito. Blemba, galvoju. Bet iš kitos pusės pažiūrėjau. Veikia, nuveikia. Zoomina. Fokusuoja, niekas neskilo, daiktas veikia, o čia ta apsaugėlė, tai jinai nei nuo drėgmės, nei ką, čia labiau nuo subraižimų. O kaip sakiau, kišenį laikau, tai nieko tokio. Ir realiai aš tą pačią labai situaciją turėjau, balykai nuskridau, nusipirkau šūstrą, GoPro stabilizatorių, už 3,500 eurų. Ir po pirmos savaitės jis man iškrito, nu ką, žinau, gal iš 40 cm aukščio ir viskas sugedo. Taip susiparinau, tada galvoju, blemba, savo pasakiau, Auri, tu dar 2 mėnesius čia keliausi Balį, o tu dabar 2 mėnesius planuoji parintis dėl daikto. Tai ką, pamiršau. Ir be to, daiktas turi tarnauti ir dirbti tau, o ne tu jam, tai daiktą reikia naudoti. Taip kad viskas gerai, svarbiausiai jinai veikia, o plius, tik ką pravažiavau 3000 kilometrų ribą. Taip, kas čia gali būti blogai? Saulė išlindo, striukę nusiėmiau. Vafa, judam į priekį. Jei ne tie kalniukai šonuose su sniegu, tai sakyčiau, koks kelias į Panevėžį. Nes ant tiek retai yra Norvegijai tokių tiesių kelių. Dažniausiai tai vingiai visokia, bet va, užpuoliau.
po truputį artėjau link trečdalio kelionės, manau. Kažkas tokio. Na, kaip jau matėt, galiausiai atvykau į savo nakvynės vietą. Nu, čia kelias, bet nestebuklinė vieta. Bet buvo dar prastesnė. Mašina nedaug, tai baika. Buvo dar prastesnė, nes pagal tą, kurią užsižymėjau tiesiog iš Google Maps'o, tai tiesiog buvo parkavimo vieta, tai didžiulė aikštelė, pilna žvyro ir stalas su kėdute ir viskas. Tai aš galvoju, stoju čia, visai nieko. Tokia va krumelė ant žemės, tai radau laužavietę, tiesą sakant, ko nesitikėjau. Tai galvoju, čia pilna tokių visokių va sausų berželių ir užsikūriau. O dabar bandysim pagaminti tuną kitaip. Man šitą receptą pasakė vienas iš mano sekėjų. Tikiuosi bus sėkmingas bandymas. Tai tikslas yra iš dalies sušildyti tuną. Ir svarbiausia, kad tunas būtų su aliejumi. Ir nusipirkau tuno ir servetėlių, nes tai yra vienas iš būdų. Taigi paimam vieną servetėlę ir ją reikia, kad gerai mirktų. Nu, atrodo gerai įsigėrė. Ir dabar reikia servetėlę uždegti. Ir dabar teoriškai turėtų įvykti magija. Tai kas per principas, tai kad tu, kai užmirkini servetėlę aliejumi, žymiai lengviau užsidega. Ir automatiškai tada pradeda degti visas aliejus esantis tune. Ir galiausiai, kai visas aliejus išdega, tu tiesiog tas visas nuodėgulius servetėlės patraukiu, pastumi arba išėmi. Ir turi sušilusį tuną. Tai tokia teorija, o dabar testuojam. Tiesą sakant, nežinau, kiek laiko truks tas visas aliejus išdegimas, nes mano laužas net jau baigė degti. Na, bet laiko aš turiu. Tai va, žodžiu, žinokit, tikrai gavosi šitas eksperimentas. Per maždaug kokią 10 minučių. Jo, nedaugiau. Sudegė pakraščiai ir visas paruštinis aliejus realiai. Nu, pačiam tu nežemiau buvo aliejus, bet liko va tokia plutelė. Tai tiesiog ją nuėmiau. Ir tunas super šiltas. Tai dar pasipjausčiau agurkėlių į vidų. Nes šiandien nusipirkau agurką, o daržovių nelabai valgau. Ta prasme, valgau, bet tiesiog labai užima daug vietos ir brangu. Tai mano optimaliausias yra agurkas, nes patogi forma, nesusitrina ir daug vandens, kas man patinka. Tai pasipjaušiau truputį į tunelį agurko. Tunas tikrai šiltas ir va, šiltas maistas, nes būčiau valgęs šaltą tuną. Tai kas nėra labai man malonu, bet dabar gerai. Ir žinot, ką dar pasidariau? Pasidariau iešmelį. Tai einam pasišildysim. Šiandien nusipirkau hot dogų duonelės.
Nu va, tobulai apskrudo. Ar dar kas labai taip fainai, kaip tas tunas taip sušilo visas, tokį gavo prieskonį truputį laužiko. Tai man dar net skaniau. Tai jo, šiandien numyniau apie 105-106 km. Buvo daug kelio lygaus ir po to buvo nemažai sukilimo, bet vėjas į nugarą pagrindė. Taip pat visai normaliai. Iki rytojaus.